Labas vakaras, bet CFL čempionato gerbėjai su jumis. Šiandieną sveikinamės iš Prienų. Čia netrukus prasidės dar vienerios Lietuvos krepšinio lygos rungtynės. Jose susitinka šeimininkai Prienų Skycop krepšininkai. Ir į Prienus šiandien atvyko Vilniaus ryto ekipa. Na, mano logiškiausias įjimas iš Virginijaus Šeškaus pusės. Brusvicas kol kas geriausias Prienų Skycop legionierius ir jis dabar patvirtina mano žodžius. Trumpas metimų iš distancijos mes nematome ir dar vienas svarbus momentas prieš visą Maudo Dominiką Sataną. Dar vienas svarbus momentas. Dalis jų žaidavo po 30 ar ne 35 minutės per rungtynes. Tai yra labai daug. Satanas iš viršaus kamuolį dabar krauna. Iki mačo pabaigos. Na, o čia Virginijus Šeškus ruošiasi į aikštę mesti. Ir naujausia savo ginklą Lipkevičių. Tu iš eilės. Darius iki dviejų. Na, mažėjantį ryto persvarą. Brolį pakeitė, bando Sylį iš pokrepšio. Bando Šeškus rotuoti savo komandos penketą. Pasinaudoja koridoriumi. Ir veržiasi krepšio link, Kšištofas iš tik toli. Ir Brolis, pirmasis žmogus šiandieną pataikantis distancijos. O dabar nepavyksta ryštas ir toliau puikiai gynasi antrajame kelinėje didžiais eilė. Ir pirmasis Vilniaus ryto veiklus tolimas metimas. Aško pozicinėje atakoje nepelnė Prieniškiai, tik dabar turi dviženklį deficitą. Martino atsakymas, 2-3 taškai. Esyliai. 2-2 su kairiu, Evaldas gauna bloką nuo Maiko Brusvico. Žaisti 2-2. Arnas Bukevičius palei galinę liniją ir čia tiesiog koridorius, kurį Arnas Bukevičius uždaro trinkdavą. 6 sekundės lieka Skycop atakai. Brusvicas dabar jau prieš Girčiūną, tiesa laiko labai jau mažai. Gecevičius, gera proga metimo ir Martynas Gecevičius. Sako Domaitis, rytas dar neturi 4 pražangų šiame kelnie, nešas iš viršaus. Ir dabar patrininai žiūrėjo poziciją ir perima kamuolį. Būtent Domantas Šeškus, Domaitis Brusvicas. Mindaugas Lukauskis vėl reikiamoje vietoje. Antroji tokioje situacijoje Brusvico klaida. Kiekybinis pranašumas, polime, Efodas laisvas, bet Girdžiūnas iš toli surinko 7 taškus tuo metu Prieniškio ekipoje. Brolis dabar Lukauskiui, šis galėjo mes pats, Gintaras Leonavičius. Du panevėžiečiai Prienų ekipoje. Ten kur reikia, Šalabuskas. Vėl Martynas Gecevičius ir dabar jau pataiko tolio šaudė. Ne iki galo, 2-2 atakuojant iš distancijos. Gecevičius, ar pajautė metimą Martynas? Taip, pajautė metimą Martynas, ančiau taip, kol kas įtakos didesnės rezultatų neturi. 49-48 priekyje rytas, iš toli Bendžius ir 3 taškai Eimantas Bendžius. Distancijos nepavyksta, ar sėkina rytas? 3 paskutiniai netaiklus metimai, o rytas bėga. Šeškaus vadovaujamojo komandoje Lipkevičius, kaip senais gerais laikais pramuša pagaliau ledą. Lipkevičius yra kur kas geresnė. O kaip sujuda dabar kamuolys? Sili vienas prieš brolį, Bendžiaus pražanga buvo per silpna. 25 minutės sužaidęs Lukauskis, nes tuo metu visas pradinių žaidėjų. Kas yra? Galia. O čia jis pramestų du tolimus įmetimus laisvas. Iš eilės retas epizodas, o čia Arnas Butkevičius ir 3 taškai. Jų komandai metu Gecevičius, Labuckas dabar jau metai iš 3 taškų zonos Arnas ir pataiko per pus, mažindamas iš kart savo komandos atsilaimėtimas kiek trumpokas ir Dariušas Lavrinovičius norėjo sakyti 3 kartą žėlės, grana gamulė iš viršaus. Pirmos 3 minutės, reikia rezultatyvių atakų Skycop. Brolis prieš Sylį, pataiko. Šiame Mikrodvikova Dariušas, 2 svarbus. Prienų Skycop taškai, 40 sekundžių. Iki 4. kėlinio pabaigos DJ Sylį, 3 taškai ir pažanga DJ Sylį. Ką labini gali būti, jog šios dienos rungtynėse Prienuose? Variantas. Ką gali Prieniškiai išnaudoja pražangų limitą, suspaudimo atsargiai, nes prisirinksi pražangų varžovai mes baudas. Labuckas vietoje Brusvico. Jau prameta Girdžiūnas. Na kaip klysta Vytenis Lipkevičius, antrą kartą šios dienos rungtynių ketvirtajame kelyje. Šiandien berengia paskutiniosios atakos Vilniečiai, galima užfiksuoti šios dienos rungtynių galutinį rezultatą. Rytas laimi rezultatu 81-71.